Sveiki, šiandien bus dvi siuntos, dvi nes jos labai smulkios, tai kad nedaryti vieną labai trumpą video bus šiek tiek ilgesnis. Viena labai tokia paprasta, tai bus tokie magnetai. Na, nežinau kaip jie vadinami tiksliai, lietuviškai išvertus neodiminiai magnetai. Tai tokie, nežinau kaip kirčiuojasi tiksliai. Kam įdomu, galite paguglinti, va štai jie yra, matote tokie mažiukai, kaip tabletės atrodo, bet jie labai stiprus, žiūrėkit, net sunku vieną nuo kito nuimti. Nu va, matote, reikia panaudoti jėgos, kad nuimti šitą peilį. Galite panaudoti kur nors buityje. Netgi, vat, jeigu jie būtų dar didesni, tai iš viso būtų labai stiprus. Netgi reikia jėgų nuimti, nuklijuoti. Nu, tai va, žodžiu, toks. Taip, einam toliau. Neužsiciklinam. Čia yra, atkeliavo šitos švedijos paštu. Tai yra baterijos tokios. AG13 arba LR44. Jos vadinasi skirtingai, bet yra tas pats. Mato, dvi pakuotės po 10 vienetų. Va, GP, nežinau, čia originalas ar ne originalas, bet būtyje dažnai prisireikia tokių. O žinokite, GP, pavyzdžiui, Lietuvoje vos ne, man rodos, kad daugiau negu eurą kainuoja. Nu, nebūtinai GP, gali būti kokios nors žymesnės firmos, bet jos žiauriai brangios. Taip, gal pasižiūrime tiesiog vieną, vat, išimam ir patikrinam gražiai. O sakyčiau, netgi originalų, žiūrėkite, galima kažką nutrinti. Tipo, patikrinti šitame puslapį, bet žiūrėkit puslapis. Matot puslapio adresą, kažkoks T3315. Nu gerai, tarkim originalai, viskas yra kinų kalba. Ir žinot, kas man nepatinka. Paprastai baterijose ant baterijų rašo galiojimo datą, žiūrėkite, čia yra galiojimo data. Pritrauksim arčiau. 2015-10, dabar yra 16 vasaris. A, iš tikrųjų, GP Batteries.com. Tai turėtų būti kaip ir originalius, tik man nepatinka galiojimo data. Arba paprastai rašo čia ant priekio, šone būna, va čia galiojimo data. Čia jis niekur nematau, nebent gal kiniečių kalba. Tačiau patikrinam. Na va, dar jis taip vadinamos A76, AG13, LR44, kaip nori taip vadinti. Dvą minutę atidarysim. Ir gal matėt viename iš mano video štai tokį prietaisą patikrinti baterijoms. Galite į Google įsivest BT168.2. To tikriškumas susiję. Va. Taip, galima patikrinti, ar nenusėdusios baterijos. Pliusas, minusas, taip, pliusas, taip, minusas, čia. Turėtų rodyti pusantrą voltą. Mažai. Tai, čia net yra lentelė kitoj pusėje, žiūrėkit. Tai reiškia, kad pardavė low power. Tai reiškia, kad nu, prie pabaigos galima sakyti. Kažkiek dar veiks, bet veiks labai prastai. Na ką, tai iš tikrųjų rašysiu skundą tam kiniečiui ir žiūrėsiu, kuo tam viskas baigsis. Na, po skriptum dar. Vis dėlto pasitelkus Google vertėją į pagalbą,
čia parašyta ne pagaminimo data, o tai yra ne galiojimo data iki 2015, o pagaminimo data ir galioja 3 metus nuo pagaminimo laiko. Taigi kaip turėtų viskas čia būti gerai, o šitas galbūt rodo nesąmonės. Tai nežinau, išsiaiškinsiu įdėjęs į kokį nors prietaisą. Taigi iki kitų kartų.